Respekt, čia Saulėns. Aš esu M1 didžėjus. O girdžiat? M1. Respekt, čia Saulėns. Aš esu M1 didžėjus. O girdžiat? Tavęs prašau, jau seniai, seniai supratom mes. Kone, rupužė. А ты мучишь себя на жмогу, сорвать вас турек. Не оздравляешь тихо. А ну-ка, ладно. Диджей Диктор, Мик Мобилус. Аппаратура вейке, виска сударинта, варом. Рящке. Свейки, че видас, аж мы вену диджей. Sveiki, aš Vydas, M1 didžėjus. Šitą, respekt. Čia mano radijas, M1, įsijung ir tu. Čia mano radijas, M1, įsijung ir tu. Jėzus, nukryto mano ausys. Atsiai. Filmuoji? Tai pasakokit, ką nors. Saulių pažįstu nuo 1900... nuo gimimo, ta prasme. Ką čia dausit? Tu netrukdyk. Gražios moteriškės. Pradėsiu savo ryto programą, reiškia, nuo gražaus anekdoto. Vot žiūri, reiškia, Vydas su žmona Elenutė televizorių ir Elena sako, nu vėl farpė rodo. Aš sakau, Elena, tu suglūdai, mažu tau akinių reikia. Kokia čia tau parpė? Čia ir vyras su barzda, reiškia, kad ras bananą valgo. Vot, toks anekdotas. Nu vat, ir toliau tiesiu programą. Sveiki, aš Vydas, M1 šitas, DJ. Čia mano radijas, M1, įsijunk ir tu.